Ar gerai? Gerai! Sveiki, mėlyjeji. Su jumis Žiburio žinios. Labai dar vieną gražią, saulėtą, pavasarišką, tiesiog nuostabią dieną. Nors mūsų dienos yra į pabaigą, bet vis tiek dar sveikinamės su jumis šį penktadienį. Ir tradiciškai, kaip ir visada, beveik tada, klausimėlis. Per amžių saviant klausimėlis. Pažiūrėkim. Ežys. Kodėl? Ai ne, kaip ežį valgo verkia. O tai kuris gyvūnas verkia valgydamas? Tas, kuris valgo ežį. Taigi tai yra gyvūnas? Lapė. Žmogus. Ypač Evelina. Aha. Žinau, kad neįdėsit, tad geros dienos. Ačiū. Dramblys. Žmonės, kuriems skauda dantukus. Drakonas. Kodėl? Nes jis kaip valgo, spjaudo ugnį. Tas, kur vandenį plaukia, bet nesimato, kad verkia. Tai pavyzdžiui, kuris? Tai banginukas. Mūsų mokykloje lankėsi be galo įdomus ir pakankamai visuomenėje žinomas svečias Andrius Tapinas ir papasakojo apie savo knygą, kūrybą, gyvenimą. Tad jūs, kurie nebuvote, gailėkitės, nes praleidote nerealiai įdomų renginį, tad pažiūrėkime. Ar pirmą kartą lankotės Prienuose? Ne, Prienuose jau esu buvęs su filmavimo grupėmis, mes čia filmavom, važinėjom po Aukštaitiją, po gražiausias vietas, darėm tokią laidą Pinigų karta pristato Aukštaitiją. Bet vėlgi, tik tai pravažiuodami kelias, tada, tiesiog net neatsimenu, ką mes už Staklišės be abejo nufilmavom, šalia Prienų esančias ir toliau net nebeatsimenu, buvo seniai. Bet būtent taip dabar, kai važiuoju, yra smagiau. Tik tai, kad niekada nelieka laiko normaliai apsižiūrėti miestą. O kokie įspūdžiai mūsų gimnazijoje? Patys liuks, labai aktyvus, tikrai matau, kad man smagu pasakot, man smagu kalbėti, man smagu atvažiuoti kelius šimtus kilometrų, jeigu aš manau, kad publikai tikrai tai yra įdomu. Ir čia aš tikrai jaučiau, kad yra įdomu. Aišku, galbūt šiek tiek nedrąsus dar, galbūt paprastai būna klausimų ar kažkokių įdomių dalykų, kurį dar nori sužinoti. Na, šį kartą nebuvo. O gal aš jau labai ilgai šnekėjau ir tiesiog jau norėjau publiką, truputį reikėjo tokio. Bet šiaip labai gerai, viskas labai smagu. O koks jūsų mėgstamiausias kompiuterinis žaidimas? Mano pats mėgstamiausias buvo, šiaip, tokių nėra, nes tu pats žaidži jį ir pamiršti. Šiaip dabar aš žaidžiu Guild Wars 2, tai yra toksai tas, kur daug žmonių iš viso pasaulio susiję. Šiaip labai mėgstu Lord of the Rings online pagal Tolkieno žydų valdovą, čia man priklauso pagal pareigas, tai šitie du turbūt pagrindiniai, kur ir dabar žaidžiu ir jeigu vakare turiu laisvo laiko, truputėlį smegenis pareguliuoti, tai mielai pasijungiu truputį orkų ar goblinų pakapoti, nors man lygiai jau ir taip metų lygiai ir turėčiau išaugti iš kompiuterinių žaidimų, bet aš tikrai nematau prasmės ir poreikio išauginėti iš tokių dalykų, jeigu tau tai yra smagu. Na, vieni žvejoja, kiti medžioja, aš žaidžiu kompiuterinius žaidimus ir smagu. Paskaitoje, kai klausėte, kurie gali laisvai kalbėti angliškai, ranką pakėlė tik 3, tai kaip manote? Aš manau, kad tikrai yra, aišku, daugiau. Yra daugiau, kurie neišdrįso pakelti rankos, arba pagalvoja, ką čia. Varinės čia mus kažkoks dabar, rankas kilnosim čia. Bet kitas dalykas, kad vėlgi tos drąsos reikia turėti. Ir aš tikrai labai rimtai sakau, kad negalėdamas pakelti rankos atsakyti šitą mano elementarų klausimą dėl anglų kalbos, tau bus labai sunku. Jeigu tu galvoji apie normalią karjerą, ne migranto, o normalią karjerą, kur tu studijuoji, pavyzdžiui, užsienyje, tada pradedi dirbti, kyli karjeros laiptais, Lietuvoje dirbi, tau be anglų kalbos yra be šansų. Jokioj srityje. Yra neįsivaizduojama. Dabar, kai sienų nebeliko be anglų kalbos, tu niekam nereikalingas. Ir konkuruoti bus nepaprastai sunku. Jūsų Prienai turi konkuruoti su Vilniu, su Kaunu, su Klaipėda. Su tikrai prestižiniam gimnazijom, kurios tą anglų kalbą ten kala nuo pirmos, nuo antros klasės. Ten specialios pamokos, korepetitoriai, tėvai investuoja ir visai. Tai su tuo reikia konkuruoti ir tai yra įrankis. Bet dabar sakau, yra tiek įrankių, kad net nereikia tų korepetitorių, nereikia lėšų, tu gali tą viską daryti nemokamai, tik tai tu turėk norą.
Ir tu turi suvokti, būdamas 11-okas, aš suprantu, kad tau 15 ir 16, tau vėjai galvoja švilpia ir tai yra viskas normalu. Bet po to tu pasigailėsi. Tu galėsi, kur aš buvau, kodėl man niekas nepasakė. Pasakė. Ir mokytojai, aš nebejoju, pasako, ir tėvai pasako. Va dar atvažiuoja iš televizijos žmogus, dar pasako. Tai galbūt kažkiek tas turės, kad ir nedidelę įtaką. Taigi, ko palinkėtumėt Prienams ir mūsų gimnazijai? Drąsos ir energijos ir, sakau, nekelti savo žemų tikslų. Aš visiems tą sakau, ypatingai manau, kad tikrai energingi, smagus gimnazistai, kelkite savo aukštus tikslus, imkite įrankius, kurių dabar yra pilna ir įgyvendinkite tos tikslus. Viskas yra pasiekiama. Taigi, ačiū Jums. Ačiū, kad pakvietėte. Po 1000 metų į mūsų eterius grįžo sportas ir jo vedėjas Lukas Bartulis. Įdomu, ką jis paruošė mums po tiek daug laiko. Po trilijonų metų. Sveiki visi, žiburių sporto pasaulyje. Kaip matote, aš ir vėl sugrįžau šią nuostabę, šviesią pavasario dieną. Aš norėčiau jūsų atsiprašyti už šį netrumpą laikotarpį, kurio metu aš nedariau sporto žinių. Bet aš tai sugrįžau jūsų ekranus ir turiu jums pasiūlymą. Tie, kurie valgėt iki šio laiko mamos darytus kotletus, sustokite, nedarykite to. Juk kotletai jums neduos rezultatų sporte, neduos raumenų, neduos fizinio pasitikėjimo. O savo sugrįžimą, nieko nelaukdamas kalbinu pašnekovę. Sakyk, Diana, kas tave pastumėjo sportuoti? Na, galbūt tas vaizdas veidrodį, kada tiesiog savo pats nepatinki. Ir, tiesiog norėjau tai pakeisti. O kaip tu tai keiti? Tu kur nors sportuoji, kur nors užsiiminėjai, ta prasme, atskirai ar tiesiog tu namie namų sąlygomis? Na, kartais aš sportuoju namuose, kai randu laisvo laiko, tai einu pabėgioti, o šiaip tai einu į vėją. O vėjas, papasakok plačiau apie vėją visiems mūsų gimnazistams. Na, vėją veda Visockas, jį šiaip įsivadina gide. Jisai trunka apie 1,5 valandos, ten yra įvairiausių pratimų, tiek kardio, tiek presui, kojoms, rankoms. Ir manau, kad jeigu norit padalinti savo kūno formas, tai eikite į vėją. Ko galėtum palinkėti mūsų gimnazistams šiuo šiltu laikotarpiu, ko galėtum palinkėti sporto pasiekimuose ar kažko? Numesti svorio. Girdėjot, numeskit svorio, nebūkit stori. Ačiū. Kaip ir kiekvieną kartą liūdna žinia su tuo pačiu liūdnu tekstu, kad šią savaitę žiniuose tiek. Komercinis pasiūlymėlis. Komercinis pasiūlymas yra toks, kad komercinio pasiūlymo nėra, bent kartą gyvenime. Su jumis buvo Žiburių žinių. Ar gerai? Gerai!